Realme GT7 užkūrė reikalus. Samsung ir Apple laikykitės. Greitesnis, pigesnis ir pribloškintis. Išbandžiau pati ir rezultatai nustebino net mane. Šiame video parodysiu, kodėl šis modelis gali rimtai sujaukti flagmanų žaidimą ir ar verta už jį keisti savo dabartinį telefoną. Gerai, pažiūrim, kas slepiasi dėžutėje. Pirmiausia, dėkliukas, kad telefonas būtų apsaugotas nuo pirmos dienos. Toliau įkrovimo laidas, ko reikia greitam startui. Ir galiausiai svarbiausia dalis, dėl kurios čia susirinkom, pats telefonas. Kai pirmą kartą paėmė GT7 į rankas, nesinori jo paleisti. Stiklas ir metalas susilieja taip natūraliai, kad telefonas tiesiog maloniai priglunda delne. Šis modelis siūlo dvi spalvas – iSense Black ir iSense Blue. O štai šiek tiek agresyvesnis GT7T, kuris nustebino su savo Racing Yellow versija, nepalieka abejingų. Tai modelis tiems, kurie mėgsta išsiskirti. Tačiau jei norisi neutralesnės spalvos, GT7T siūlo tas pačias spalvas kaip ir brangesnis modelis. Įdomus faktas. Abiejose modeliuose naudojama novatoriška iSense grafeno technologija šilumos išsklaidymui. Jis padeda sumažinti telefono įkaitimą, kai naudoji telefoną didelio krovimu. 6.78 colio Realme GT7 ir 6.8 colio Realme GT7T modelių AMOLED ekranai tikrai džiugina akį. Žiūriu Netflix'o lauke, saulėtą dieną ir nereikia slėptis pavėsyje. Tai retas dalykas telefonams. GT7 su 6000 nitų ryškumu tiesiog neturi konkurentų, kai kalba eina apie lauko naudojimą. GT7T su 1800 nitų irgi puikus, bet saulėtą dieną gali prireikti ieškoti šešėlio. Tas, kas man labai patiko GT7 modelyje, yra ekranas su specialia Rainwater Smart Touch technologija. Žinot tą jausmą, kai šlapiomis rankomis bandote naudoti telefoną, o jis tiesiog nereaguoja į prisilietimus. Ši išmani technologija užtikrina tikslų valdymą net ir šlapiomis rankomis, o taip pat išlieka atspari prakaitui ir riebalams. Kalbant apie greitį, Realme GT7 su MediaTek Dimensity procesoriumi veža kaip reikiant. Žaidimai su aukščiausiais nustatymais – jokios problemos. GT7 taip pat neatsilieka. Dimensity Max puikiai susitvarko tiek su žaidimais, tiek ir kasdieniniam naudojimui. Realiai didelio skirtumo nepajausite. Abi versijos greitesnės nei 90% telefonų rinkoje. Bet jei tu rimtai geimini ir nori pereiti aukštesnį lygį, GT7 bus verta investicija. Klausyk, prieš pereinant prie kamerų, spustelk prenumeratos mygtuką, jei dar to nepadarai. Kodėl verta? Nes mes įdedame daug darbo kurdami turinį, kuris tau būtų naudingas, aiškus ir informatyvus. Padėk mums augti, o mes tau išsirinkti išmaniai. Pagrindinis GT7 koziris 50 megapikselių IMX906 kamera. GT7T naudoja 50 megapikselių Sony IMX896 pagrindinį objektyvą. Štai nuotrauka daryta prietemoje. Pažiūrėk, kaip išlaikytos detalės šešėliuose. Abiejose modeliuose naudojama ta pati 8 megapikselių ultraplačiakampė kamera, kuri tikrai verčia šypsotis. Priekinė 32 megapikselių asmenukių kamera yra tokia pati abiejose modeliuose. Realme GT7 papildomai turi 50 megapikselių teleobjektyvą su optiniu priartinimu, kuris perteikia stulbinamai tikslias spalvas. Video režimai abiejose telefonuose įspūdingi – 4K iki 60 kadrų per sekundę, arba kitaip tariant FPS, kuri veikia stebėtinai gerai. Tuo pačiu naujiena – filmavimas po vandeniu. Abu modeliai GT7 ir 7T su 7000 mAh baterija yra monstrai. Įprastą dieną su gausiu naudojimu apie 8 valandas ekrano laiko ir vis dar lieka 30%. Dar įspūdingiau su 120 W Supercharge įkrovikliu įkraunama iki 50% vos per 14 minučių. Praktikoje tai reiškia, kad 15 minučių prie kroviklio užteks visai dienai. Įdiegtas Smart Bypass režimas leidžia žaisti žaidimus įkraunant. Energija keliauja tiesiai į pagrindinę plokštę, išvengiant perkaitimo ir baterijos dėvėjimuose. Abu modeliai turi Dual SIM, o GT7 palaiko ir eSIM. Atminties kortelės dėklo nėra, bet su 256 GB bazinė atmintimi daugumai užteks. GT7 išsiskiria IP69 atsparumo standartu. Tai reiškia, kad gali atlaikyti trumpą panardinimą į vandenį iki 1,5 metro gylio ir neilgiau kaip 30 minučių. Tad gali laisvai naudoti lietuje be jokių problemų. Abu telefonai turi tiek antspaudo skaitytuvą, tiek atrakinimą veidu.
Šį kartą Realme tikrai pasistengė. Naujame modelyje atsirado dar daugiau AI funkcijų. Viena iš jų mane nustebino labiausiai. Tai AI blizgesio ir atspindžių pašalinimas. Pažiūrėkit į šitą palyginimą. Čia nuotrauka prieš ir po. Rezultatas tikrai įspūdingas, ypač fotografuojant per stiklą ar ryškioje šviesoje. Beje, AI objektų šalinimas veikia stulbinamai tiksliai. Nereikia jokių sudėtingų programų. Paspaudi, pažymi ir objektas dingsta. Dar viena įdomi detalė. Telefone dabar yra integruotas Gemini. Jeigu domitės AI, tikriausiai jau apie jį girdėjot. Tai Google atsakymas į ChatGPT. Ir užbaigime AI temą su AI Gaming Coach. Kad geriau suprastumėte, kas tai yra, pateiksiu pavyzdį su vienu populiariausių žaidimų – PUBG. Įsivaizduok, jog žaisdamas šalia tavęs yra tylus, bet labai protingas komandos draugas. AI Gaming Coach stebi tavo žaidimą, analizuoja kiekvieną judesį ir padeda tau žaisti protingiau. Taigi, abu modeliai gali pasigirti didžiausią bateriją savo klasėje, greičiausiai įkrovimu su išmania apsauga, galingų kamerų komplektu ir daugybę naudingų AI funkcijų. O trūkumų? Vienintelis dalykas, ne vienas iš jų neturi belaidžio įkrovimo. Tačiau, manau, daugeliui tai nebus didelė problema. Tad kurį rinktis? GT7 idealiai tinka tau, jei žaidi daug sudėtingų žaidimų, dažnai filmuoji ir fotografuoji įvairiomis sąlygomis, tau reikalingas IP69 standartas, ryškesnis ekranas ar eSIM funkcija. GT7T verta rinktis, kai nori geros kainos kokybės santykio, tau svarbus geras ekranas ir kameros. O kurį modelį rinktumeisi tu? GT7 ar GT7T? Parašyk komentaruose. Labai įdomu išgirsti tavo nuomonę. Beje, jei turi klausimų, atsakysiu asmeniškai per 24 valandas. Nepamiršk paspausti prenumeratos ir įjungti pranešimus, kad nepraleistum ateinančių apžvalgų. Su tavim buvo Viktorija, ačiū, kad žiūrėjai ir iki greito.